Sveiki visi, yra, kuris šiandienis, sekmadienis. Jo, beveik 10, be 10, mašinos įsirikiavę treniruotėm, turim 1,5 valandos sporinių treniruočių, vakarą apibendrinus dieną, tai kaip ir sakiau, pirmo važiavimo, tai iš esmės ir parodė ten, kur esam, bet biškai jau buvom susikonfuzinę apie liniją. Ir dabartinė rytinė briefingė norėjom klausti, bet jau be mūsų buvo N driverių, kurie išklausinėjo teisėjus, tai buvo žiauriai ilgas briefingas, nes iš esmės driveriai nesupranta, kur važiuoti. Ir po šio rytinio briefingo tiek Šanakanai, tiek visi kiti, tiek Dinas sako, mes tiesiog nesuprantam, kurios linijos jūs norit, nes kaip ir prašo važiuoti palei linija, baltą trasos, neleidžia lipti ant kerbų, bet kvalifikacijoje tie, kurie važiavo baltą liniją, vadinkim, jų ideale gavo mažiau taškų, negu važiavo tie, kurie lipa ant kerbo. Tai po šitos visos diskusijos, šiaip iš esmės liko neaišku, kur reikia važiuoti, bet liko tas aišku, kad išprašyta labai stipriai žiūrėti į tai teisėjams būtų žymiai atidesniem, tai ir dar papildomai yra prašoma kitiem etapam prieš kvalifikaciją daryti briefingą su video medžiaga, kur yra koks važiavimas būtų geras, kur ten klaidų yra padaryta, kad išaiškint driveriam, kur važiuoti, nes šis etapas yra šitoj trasoj visiškas pasimetimas, pavadinkim taip, tiek su siena buvo daug klausimų, kodėl ten taip yra. Tada prašė mūsų, kad čia atsitrauktumėm prieš sieną, kad nebūtų tokių avarijų, bet tada automatiškai visas galas tau pasidaro blogas, nes tu neturėsi visiškai jokių šansų pavyti. Tai toks irgi prašo tavęs atsitraukti ir paskui tipo įlysi į vidų ir pavysi, bet čia su tais, kaip mes vadinam, rocket chipais, tai yra visiškai neįmanoma. Tai iš esmės, ko prašė, to visi nedarys, tai toliau rizikuos. Daug driverių sakė, kad turbūt bus nemažai tokio pat scenarijos, koks buvo vakar. Tai pažiūrėsim, kaip bus, o pas mus vėl pasikeitė perdavimas 6 kartą. Dabar važiuosim 4 bėgių, tai pasimažinom slėgį ir varom treniruotis. Su kuo stovi? Su Falvei. Ok. Jisai čia eisins. Bet tu gonkėse iš esmės visą laiką čia eisinsi, tai tau reikėtų switchinti. Aš tai tą žinau, aš atsistau dabar į lydą dėl to, kad aš noriu suprasti, ką veikia 40 ir dačia. Ai, čia įstaigi, pamiršau. Atrodo greitai. O, pasistabdė vėl biškį lievai į 4, nes ištraukė tavęs iš zonos. Taip, žinau. Bet šiaip, atrodo gerai. Sunku susišokliuoti. Ne, tai vat, matai, biškį anksčiau ir pradėjau stabdytis, nes nežinau, kaip čia bus į tą trečią, žinai, įkišimas. Bet kažkaip su viena ranka galiu laikyti ir kišti, tai kažkaip... Ok, varyk čia eisim ką nors. Gerai, nu šitas dviprasmiškai nuskambėjo. Su viena ranka galiu laikyti ir kišti. Tai tikiuosi, Kerevičius neištrauks šitą.
baigęs treniruotės, pagal planą turėjom 8 padangas arba 4 komplektus, tai taip tip-top ir gavosi. Teko pasimažinti biškį slėgį, nes mums trūksta greičio lyginant su Lauriu, su kuriuo važiuosim top trip 2. Ir pasimažinus slėgį vis tiek biškį trūksta. Bet čia kalba apie lydą, o čia jis vis tiek važiuoja greičiau, nes turi lysti į vidų, ypač toj trasoje. Tai treniruočių metu, kas paaiškėjo, kad važiavom su Lauriu, jisai lydino, tai pašinė sekvencinė dėžė OH, tai jis labai lėtai bėgus permašininėje, ir ypač prieš pasistatymą jungia 4 ir perspirė, tai Benui sakiau, įsibėgėjame, laikykis prie pat kuo arčiau, tai tuo momentu mes irgi turim atsileist, o tada jisai spyrė ir pasidaro atstumą. Tai gerai, kad pasibandėm, šitą vietą žinom, kad reiks kitaip startuoti arba darytis iniciaciją. Kita bėda, kad sumažinau setupu, realiai apsukom ratą ir grįžom prie to pačio beveik, ką buvom ir atsivežę ir pasidarė iš pradžių, kad galvojom, kad tiks. Tai iš tikrųjų tas ir tinka, tik tai pamažinę esam suvedimą, o tais mums atsiliepia, kad mums lengva pradžią suvažiuoti, bet sunku galą, tai reiškia, kad tiek dabar, kiek turim, kaip mūsų mašina stumia į priekį, neturim šoninio tokio sukibimo, dėl to mes įsimetam ir nepasiimam paskutinio vidinio klipino. Su Lauričiais irgi lygiai tas pats, jis tenais net nestabdo, mes turim stabdytis, nes be stabdžių tiesiog mašina išviečia lauk. Bet jau setupo nenorim keistis, nes padidinę šoninį sukibimą mums gali atsiras problema, nes nebūsim tai bandę tokiu greičiu įvažiuoti pirmoj daly. Tai pasiliekam prie paskutinio setupo treniruočių. Su Lauriu bus sunku, praeitų metų čempionas. Hello everyone, practice went good for me. Got one run with Turbo. I think it was a good run. I hope he liked it. Last season we ended with the championship with Turbo, so it's good to pick up where we left from last year. So feeling good. Stengsimės pushint Max, bet taip kaip atrodo, jis šiuo metu važiuoja geriau, tai bandysim šaut tolin ir kaip bus, pamatysim. Nu davai, mažulį, parodyk, ką gali. Yeah, I mean, look, this is the battle I called out, and I wondered if a lot of the older drivers would stay with what they know, the original format. Will they stick to what they know? Lead first, chase second. Yeah. And I think we're going to see that from a lot of these guys. They sit on the line ready to go, and look at this Cherba, cool, calm and collected, relaxed inside the car. The Lithuanian driver absolutely focused on what the job is in hand, as he needs to chase down the 2024 current reigning and defending champion, Lauri Heinonen from Finland. Through the start line they go, no chicane anymore, through the gears down, as Lauri Heinonen, big clutch kick, flicks that 180SX to angle, but there's no chance that Cherba's going to let him get away, and almost takes a back bumper off the back end of that S13 as he now makes another dive, and Cherba knows he can rely on the Finnish driver to push it to the limit, and look at the angle from Lauri Heinonen as he absolutely throws caution to the wind and puts the car right where it needs to be and across the line. Cherba was caught up there on that massive angle on the outside zone. Tas galas mums biškį trukdo, bet neblogai. Viskas pagal planą. Gerai. Gerą lydą. We expect Lauri Heinonen to give him a good chase as he starts to creep already. They get the green light, Cherba breaks that beam and we get all clear, ready to send through the gears. Goes Benedictus Cherba as he flicks A92 across the circuit. Heinonen with a big clutch kick on, a shallow wobble there from both guys, and almost impact as Lauri Heinonen absolutely backs that car in, rear wheel to rear wheel. They both flick on angle. It's scrappy from both at the moment. Oh, and they come down. Contact. So, okay, very interesting. There is a huge benefit to leading first and a huge benefit to chasing first. I think some tire wear is coming into this. Va neaišku, kad šitas apsisukimas spręžinai, bet to pradžia, kai žiauriai. Yeah, this is a tough one. I really don't know. Every time I see a replay, I'm like, okay, well, it looks like Cherba was really checking up. He's kind of past the decel zone. And then I go back to some of the rule set and say, well, was Lauri still made the contact? Well, there we go. The decision is in, and it's going to be Lauri Heinonen, ladies and gentlemen, taking it through
to the top 16, and of course we're going to go to David Kalas. David, that was a tough one and a difficult one for you guys. Yeah, immediately from the beginning, really not easy call to take, but everything did not came only to that point where the contact happened. We've been analyzing whole run where there was a lot of significant mistakes from Chirba coming to that point. Very important is look on how he's going from outer zone 4 to inner clip, really cutting it, then getting to outer zone 6 where he's over angling, and then getting to that point. The deceleration at the outer zone 7 looks quite okay, I would say. He was maybe decelerating slightly longer, but normally if it would be alone, then we would not call it like a big problem. But the problem comes when he's over angling at outer zone 6, then transition to outer zone 7, and there is not much space for the chaser to deal with that. So we believe that Laurie did his best to deal with this situation, and that's why we called the win for Laurie Heinonen. Well, thank you very much, David. Ja, mums savaitgalis šis baigėsi top 32. Su Čeisnau kaip ir visai neblogai. Lydo gero nepasidariau, bet pralašiau dėl to, kad į mane atsitrenkė apsisukime. Jeigu taip nebūtų, tai turbūt vis tiek būčiau pralošęs, bet nežinau, ten kaip ir stabdymo zona, kodėl nutarė, kad mano klaida, irgi nežinau. Galbūt atėjai papasakos. Šiaip neturiu gal per daug papasakot. Nuotaikos kažkokios tokios. Aišku, Heininas praeitų metų čempionas, tai sunku prieš jį. Jį galbūt šiek tiek dar patempė. Mes ruošiamės toliau. Ką pakuojamės, siunčiam autobusą į Lietuvą. Reikia iki galo paruošti mašiną iš po mano. Ir susitiksim Lietuvos antram ir Baltijos antram čempionatuose, kurie vyks Kuršėnuose, driftiškėse. Taip kad dar su kuria mašina važiuosiu nežinau, nes reikia kai ką išbandyti ant kitų mašinų, tai nuspręsim. Tai susimatom tenais.